dabar manęs laukia apie 10 km ir vien kilimas apie 500 metrų. Bet nuoseklus kilimas. Kiek žiūrėjau žemėlapį, turėčiau taip po biškį ir užkilt. Ir tada, mačiau, yra dvi vaistinės. Tai bandysim. Nors šią naktį bandžiau su vandeniu prasiplauti akį. Nu neina, neina tas parazitas. Jaučiu, būtų gerai šiaip. Gal vaikišti kokį kiberą ar te pamriksėti. Gal išplaut. Klausimas, ar tie lašiukai irgi padės. Ir dar aš juos gausiu. Žodžiu, nuo pat ryto biški pulsiuko sukilimas. Nemažu bežinėlė. Tos rūšies dar nemačiau. Kol kas buvo ten tik tos tokios nedidelės. Nu, judu į tą kalniuką. Dar 4 km ir būsim viršūniai. Jau turim 6,5. Va, kaip atrodo pakampiai. Žiauru. Ensa. Ne, čia baisiau nei Rumunijoje. Rumunijos šiukšlynikas, bet netoks. Aišku, ne visur čia irgi taip žiauriai, bet daug, tikrai daug. Tas iš tiesų yra atbaido nuo Indonezijos. Atrodo, viskas fainai, bet tas šiukšlės ir tas mąstymas žmonių tiesiog muša kaipą. Na ką, atrodo, užmyniau, ką turim 10 kilų ir beveik 400 metrų sukilimas. Ko čia pipsini? Vis ir taip tave girdi. Gerai, dabar už kilometro, dar biškį kalniuko yra, už kilometro vaistinė. Bandysim gaut lašiukų. Velnio lašų. Ne, velnio. Čia toksai kaimelis ir dvi vaistinės yra. Pasirodo, vakar pravažiavau gal 2-3 vaistinės, bet ten, kaip paskui pasižiūrėjau per Google Maps'us fotkės, tai ten kaip načnykai atrodo, tai ne veltui ir pravažiavau nepastebėjęs. Kažkur čia turėtų būt. Vadinasi Myla Farma. Nu, šita uždaryta. Jo. Nors rašo Google Maps Open. Velnės. Dar ten kažką mačiau. Reik pabandyti pačekinti. Na, ką toliau važiuoju. Dar pravažiuosiu tokių kaimelių, miestelių. Biški nesufokusuota, ne? Nes nusisukau savo objektyvėlį. Šitas objektyvas, čia net ne objektyvas, čia ta prasme gerai atrodau. Čia yra, žiūri dabar ne į kamerą, o į ekranėlį. Čia mano visas šitas stiklas susideda iš dviejų dalių. Tai šitas platinantis ir jeigu jį nusuki, gali gauti mikro vaizdą. Tai dabar pasidėjau telefoną apšvietimui ir galvoju, būtų visai smart pasižiūrėti, tai čia gal kažkam bus šlykštų biški, bet čia gera proga man pasitirnėti savo akį ir čianais matosim tiek viskas kaip ir ok, bet čianais čia viskas raudona. Nu, aš nematau, kad kažkas būtų įkritę. Gal kažkas va ten ir yra giliai.
Čia kažkas prilipė, atrodo. Ir takis bando valytis, vis svaro, ašras svaro, bet to šūdo neišvaro, jis gal ten prilipęs kažkaip nelabai vaikšto. Tai va šita visa viršutinė dalis raudona, raudona. Tai žodžiu, abidvi, tiksliau vieną tik radau ir jinai uždaryta, kitos neradau net. Bet už kiam kilų bus miestelis, kuris kur kas didesnis už šitą vienkiemį. Ir ten nemažai vaistinių, atrodo tokias visai normalios, tai šiaip ne tik pabandysiu gauti vaistų, ta prasme lašiukų, bet paprašysiu, gal pati vaistininkė galės pažiūrėti mano akį ir gal jai pavyks įlašinti ir išplauti, nes pačiam biškai gali būti sunkoka. Tai sustojo papusryčiauti. Čia panašu, čia važiavau tavo Tower Coffee Seafood. Čia gan populiari vieta ir labai didelė. Tai nasigorin su jūros gėrybėm tipo. Pasakiau, kad džengan pedas, nau pedas. Atsigerti ir biškai pasikrauti telefoną. Ir varom iškrapštytą akį. Iki kažkur dasibeldžiu, atrodo kaip ir čia. Reiks to žemėlapį pasižiūrėti. Veiksmas verda. Ok. Nu, kažką privažiavau. Žinokit, kokias 3-4 vaistinės vietas privažiavau. Ir pagal nuotraukas viskas atitinka, tiesiog jų nėra, išsikraušusios. Tai viskas greit pasikeitė. Neišgyvena čia vaistinės. Gavau lašų, sumokėjau 4 eurų. Nusiploviau rankas. Nu, analizę padariau, kad viršui stovi. Tai pamatysim iš karto viršų lašint ir gal išbėgs, o gal ne. Mano akis dabar ant tiek uždaužyta, kad aš jau nebejaučiu, ar likė kažkas ar nelikė. Net kartosiu dar kelis kartus, kad užsitikrinti. Manau, radau, kas yra. Dabar taip nepasimatys, bet įstrigė, net kažkas įsmigė į žodžio. Nežinau, kaip šita dalis vadinasi. Matos toksai juodas, ane įsmygęs. Reikia bandyti nukrapštyti.
nelabai nusikrapšto. Čia ir lašiukai nepadės. Nu, ponai ir ponios, atrodo viskas. Va toks va kristalėlis, atrodo, buvo įsmigęs į mano audinį, mano voką iš vidaus pusės, kuris ir lėmė mano akies viršutinės dalies visą užraudonojimą, nes čia buvau smigęs ir visą laiką jisai tenais man ir dirgino, todėl ten visus kraujagyslės ir įsiliejusios. Jebi. Gerai, dabar aišku skauda man jie dar, nes labai daug gavo čia spaudimo iš to mano ausų krapštuko, bet kaip atrodo ir išvaliau, tai dabar dar čia šiandien turbūt paskaudės ir to bus aišku ar tikrai jau švarėkis ar dar vis kažkas yra, bet jų progresas kažkoks yra atrodo. Ir va atrodo, važiavai su motoroleriu, bam, jakė ir sėdi ir turi problemą, jau žinok net akies aplinkui raumenys nuvargo. Jaučiu, kad kažkaip ne taip pavargė raumenys. Nuo trinimų viso, aišku, negerai, aš užtryniau. Gal būčiau netrynęs, būčiau pavaręs tų lašių, kur būtų išbėgę, o patryniau ir įsmigo biškį juodelį ir stovi jisai. Ir čia net lašai nelabai būtų padėję. Čia jau grinai reikėjo taip gan stipriai paspausti tuo krapštuku, kad nuimtų tą. Holy shit! The fuck? Ui, driežiukai. Ir dar čia ne tie didieji varanai, kuriuos aš pamatysiu Komodo saloj. O čia tokie, nu, sakykime, standartinio dydžio, bet čia tokie gan masyvus. Nežinau, kiek matosi iš kameros. Šik, krokodilai, Godzilla's. Jamba. Nuplaukė. Reikės dabar keletą dienų takį vis palašinti su lašiukais ir gal viskas bus ok. Ką žinau, kol kas dabar kaip ir nieko. Saugau. Bet aš tą grūdelį nuėmiau nuo ausų krapštuko ir visi net prie piršto prilipo ir net nuo piršto buvo sunku nuplėšti. Ten labiau tokia kaip kažkokia seklytė maža. Gal kokie maži dar daigeliai yra, spigliukai aplinkui ir tiesiog prismigo prie piršto. Tai jam tenais laikytis už akies buvo labai lengva. Ir dirgino visą laiką. Aišku, dar tas raudonumas taip greit nepraeis, bet atrodo kaip ir ok. Dabar prasme, jaučiuosi ok, atrodo dar nelabai ok, bet jaučiuosi visai atrodo good. Jo, tai šiandien duodam garo, kaip sakant, už tėvynę, 9-4 ir dar tik pusė 4 juda, tai šiandien speedakas. Taipogi šiandien vasario 16, tai visus su švente. Linkėjimai iš Indonezijos į truputį jūsų šaltesnį kraštą. Biškį ranką udrebo, normaliai ant dviračio pasėdėjau. Tai galvoju, reikia
stot pavalgyti, nes 9-4 kilai ir tik tais vienas valgis nelabai. Kompa kranas va, moteriškė atnešė iš karto laidą, pakrovė, nes pamatė, kad aš tenais užsidėjau krauti. Nes ant sienos 220, pamatė, kad ten stoviu, tai atnešė prie stalo. Ir čia taip važiuoju, kada čia aš važiavau, vakar, užvakar ir taip minti šovė, kad... Jau metai laiko naudoju savo MacBooką, nes aš jį nusipirkau prieš Čilę, maždaug sausio pabaigoj, į Čilę įskridau, tiesa, į Čilę įskridau vasario 16, metai, lygiai metai, hebra, geras, jo, vasario 16 išskridau į Čilę. Ir jo, tai dabar šitas makas atitarnavo Čilę, atitarnavo Balkanus ir dabar tarnauja. Nu, nenoriu prisišnekėti, bet baterija tikrai kalba už save, kompas kalba už save. Aš mažai ką naudoju, aš naudoju tik tais DaVinci, su DaVinci montuoju medžiagą, visus vlogus savo ir naudoju Photoshopą. Kažką ten pasikarpyti, ar ten thumbnailą padaryti, kažkokias spalvas, truputį pakoreguot fotkių, viskas. Tai pas mane, nu ir Wordas, Excelis, ką žinau, viskas. Daugiau nieko aš nenaudoju iš tiesų ant šito kompiuterio. Tai man per metus laiko, kaip ir jisai tikrai pasiteisino, man labai buvo svarbu ir aktualu baterija kompiuterio. Ir turiu pripažinti tikrai, nu, aš turėjęs 5 Asusus ir visus naujus, tai visus pralenkė. Mano brolis turi, tuo metu dar turėjo visiškai naują XPS Dell'ą, mažiuką, kuri irgi ten jau 7 ar ten 12 valandų ta baterija ten jau buvo reklamuojama. Tas ir buvo, bet tik tais metus ar pusantro dabar negali laikyti be laido, nes iš karto išsikrauna. Tai žodžiu, kiek teko susidurti, tai taip, tie vindausiniai turi geras baterijas, bet jos neilgai tarnauja, metai, du ir reikia keisti bateriją. Šiuo atveju Apple nelabai keičiasi baterijos, bet plembački, kiek girdėsi iš kitų, tai daug metų naudoja ir ta baterija nepraranda savo efektyvumo. Matysim, kaip toliau seksis. Nenoriu kurstyti karų tarp obolio ir Microsofto. Tiesiog mano atveju, mano keliavimo metodu ir panašiai man yra parankiau turėti obolį. Kažkokias programas, kas kiti naudoja, tai tikrai už Microsoftą. Bet čia sakau, kas su kuom dirba, kam kokie poreikiai. Tai jo, tai va prieš porą dienelių šovė mintis, kad jau metai laiko makui. Ir dabar lygiai metai laiko, kaip skridau į Čilę. Jo, metai greit bėga. Per greitai, per greitai. Tiesiai. Į liūtį. Tiesiai į liūtį. Eina savo. O gal praslysiu? Metų pokštas čia. Kaip įmano pro tokį debesį praslyst? Vaikeli. Vaikeli, čia bum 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 bus. Į kairį, į dešinį, į priekį. Jo. Nu nieko, turiu striukę. Bet dar šitoj kelionėj ne kartą nesidėjau nepešlampančių kelnių. Tiesiog neapsimok. Nu, neverta. Šilta. Šiltas lietus, šiltas oras. Realiai ir striukės nelabai reikėtų, bet kartais užsimetu. Bičetai. Gaila, kad per kamerą nelabai. ND filtrą išjungiau, gal biški geriau, gal matosi mastelis, bet šiaip... Ta prasme, čia va normaliai. Uff.
Liūtis atėjo, praėjo. Bet kaip ten sakoma, ne mes kelią dėl to kelią, ne? Šiandien taip ir įvyko. Nieko. Palėdinsim tempą. Man reikia tenais dasigaut. Iki miestelio. Jo, biški strigau. Nu va, išvažiavau į geresnį kelią. Bet laiko nedaug turiu. Jau 6. Tai geras pusvalandis ir bus tamsu. Tai gerą pusvalandį galiu gerus 10 km numint su savo dabartiniu greičiu. Nes norėčiau prie vandenyno šiandien kažkur apsistoti. Iki vandenyno biški yra atstumo, bet nedaug. Tas debesys lenka toliau į priekį. Jis taip skirsai praėjo ir dar eina. Tik ką pavalgiau. Nebuvo čia aplinkui nei parduotuvių kažkokių, kad nusipirkti kažko į palapinę, tai stojau dar vieno ryžio porciją. Ir čia nusižiūrėjau už kelių šimtų metrų, lysiu čianais kažkur džiunglės ir tokį atviresnį lauką, kaip ir nusižiūrėjau. Bandysim čia mėgoti iki vandenyno 14 kilų, tai be šansų. Nu, ta prasme, jeigu norėčiau tamsoj, tai jo, bet... Aš noriu su šviesa, o šviesos tai be šansų bus už 14 kilų. Tai čia kažkur dursiu ir viso. Vis tiek bus rekas, 127 kilai turbūt. Kol kas 126 buvo. Reiks kelti iki 100 tram. Nu, žodžiu, nuvariau pradžiai tenais, nu, čia kelias pagrindinis eina, yra dvi pusės, tai link tų kalnų, tai slėnis toksai žemyn ir nieko gero neradau. Tada vėl šoku pagrindinį kelią ir pasukau į kairę aukščiau. Tai va čia tokia krumeliai, aišku, šlapė, daug kur visur, bet radau tokią pakankamai sausą vietą, akmenukai. Tai va, nu akmenukai ir pasistatysiu. Aš vis tiek sukilmėlį, tai man didelės įtakos nėra. Lemački, kai palyja taip gerai, tai nėra lengva susirasti stovyklavietę, nes visur šlapia, permirkia, košės. Tai biški iššūkis. Bet čia bus gerai. Ką turim? 1, 2, 8, 2. Uhu, rekordas, hebra. Šitos kelionės kol kas rekordas. Nice. Jo, tai ką pasimokiau šiandien, kad realiai, jeigu turi vaistinėlį ausų krapštuką, akių lašus, realiai gali iš bet kokios situacijos išsivalyti akį, bet va, lašų vien neužtenka, nes sakau, buvo stipriai įlindė, kad ten, kaip pats pabandžiau, supratau, kad ten lašk, nelašk, nes ten niekaip neiškrapštysi. Aišku, dar akis tokia pamerkta, bet nu čia iški gavo krūvio, jinai pasidraskė nuo to. Mano džiovyklė. Jokingiausia, kad dešinė labiau greužė. Nes šiam atrodo su kažkokiais biški vaistais. Jeigu kairė. Atsigaus. Bet ne, dabar tikrai jau gerai jaučiuosi, ta prasme. Jaučiu, kad akise nieko nebėra. Nes pradžiai, kai išsikrapščiau, tai dar tas toks skausmas, užtrinta viskas. Tai dar nežinai, ten liko kažkas, neliko to jaky. Bet dabar jaučiu, kad viskas ok. Tiesiog reikės dar paaukotas. Aptinimas pamažės ir bus galima gyventi. Niekad nėra buvę tokių bairių, bet kaip sakoma, visą laiką būna pirmas kartas. Nu yra buvę, kad ten užtrinė biški, tai ten kelias valandas biški pasikankinė ir išeina. Bet taip, kad paro laiko ir būtų ir toliau tenais įstrigęs, nes ten taip laikėsi.
Dabar stengiuosi miegoti atviresnėse truputį vietose, nes blembački. Tos džiunglės, palmės, nieko gero. Ta prasme, aišku, biškio tokumo duoda tokio slaptumo. Bet karščiau visų pirma, nes nėra tokio oro cirkuliacijos, nėra jokio vėjelio. Tai automatiškai karščiau, daugiau uodų. Ir internetas dažniausiai prastesnis. Tai dabar stengiuosi biškį tokias atviresnės vietas rinktis ir šiaip šviesiau vakarais. Nes ten jeigu į tas palmes įlendi, tai ten iš karto pum, tamsa. Čia kai važiavau šiandien apylinkėse blembaškai kai kuriuose vietuose taip zonomis. Ant laidų, ant medžių tokie vorai. Tokie plonom kojom, kūnelis didelis. Ir tokie va. Eina šik, žiauru. Ir jei pavyks rytoj nufilmuosiu, kažkaip šiandien neužgrėbiau nufilmuoti. Eina savo, ne kažką vaizdelis. Jau geriau gyvačių būtų, bet vorai tai... Jau geriau tas va čia aplink mane. Tie driežai vaikščiotų. Jie tai faini. Bet, sakau, va šiandien tai tokie masyvus, vieno metro kokia. Bet didžiausi tie komodo drakonai, tai varanai iki 3 metrų grubiai užauga. Didžiausias užfiksuotas 160 kg, nors šiaip užaugo apie 7 kg, bet didžiausias 106 yra pagautas. Žiauru. Tai čia šitie, kur nufilmavo upėj, tai vaikeliai realiai. Jau laukiu. Nu, bet dar čia negreitai, nes visa Sumatro sala, tada Džiavo sala, Bali, Lambokas, Tengara, nu kokie 2,5, 3 mėnesiai iki Komodo salos. Jo, tai dar daug vlogelių įkris iki jų. O iki Bežionių, Orangutangų apie 4-5 dienos nuo šiandien maždaug. Jo, bus kontento. Ačiū, kad esat, ačiū, kad prenumeruojat. Nepamirškit paspaus subscribe. Ir susitiksime rytoj čionais šlapioje pelkėje. Nu, ne pelkė čia, bet šlapioje aikštelėje. Čiau.